Sveiki atvykę į Birutės Beinarinės poezijos vakarą ir naujos eilėraščių knygos pristatymą. Galim paploti. Na, iš ties smagu ir simboliška, kad šiandien yra pirmasis advento sekmadienis, šiandien yra pirmoji žiemos diena. Žiema labai greitai praeina. Kai praeina ir pavasaris greitai, ir vasara, ir ruduo greitai praeis, taip ir greitai sukasi ta gyvenimo karuselė. Būtent toks ir yra Birutės Beinarinės eilėraščių naujos knygos pavadinimas – gyvenimo karuselė. Ir šiandien jūs išgirsite ir eilėraščius, ir apysakas, ir ne tik tai, ką tik matėte Birutės anūkės baleto pasirodymą, taip pat ir matysite daug muzikinių numerių, kurie yra iš Birutės ir Roberto Beinarių šeimos. Tai nieko nelaukiant, aš norėčiau pristatyti jums Birutę Beinarinę, jūsų aplodismentą. Labas vakaras visiems. Labai ačiū, kad taip gausiai susirinkot pirmą žiemos vakarą pabūt kartu su manim, su mano vaikais, su mano anūkais. Dauguma tikriausiai jau viską apie mane žinot. Labai labai trumpai, kas nežinot, kas atėjo pirmą kartą, tai esu 6 vaikų mama, užauginau 3 dukras, 3 sūnus. Esu šiaip technokratė, kažkada baigus KTU, inžinierė mechanikė ir žinokit, tai kaip koks prakeiksmas, gal taip negalima sakyti, bet man šita specialybė, aš apie ją net bijau pagalvoti. Tada visą laiką galvojau, tai ką man gyvenime veikti. Nutarėjau auginti vaikus. Specialybę iškeičiau į mamos specialybę. Beaugindama vaikus kažkaip irgi pagalvojau, nu biški gal ir liūdna kartais būna ir kažko ir užsiimti reiktų. Nu tai ką, pradėjau eilės rašyti. Tai va, ir rašau eilės iki dabar, gal dabar netgi dažniau rašau, kai tik turiu laiko, atsisėdu ir rašau tas eilės. Aišku, turiu labai didelį palaikymą, turiu didelį palaikymą iš vaikų, o patį didžiausiai savo brangaus vyro, kuris mane tiesiog stumė, spyrė į priekį ir sako, rašyk, bus knygelės pristatymas, sakau, kokia šia poetė, kokia šia rašytoja, tik visus juokinsiu, ne, sako, rašyk. Tai vat, kad atrodyčiau truputį solidžiau, rimčiau, netokia jau ten prasta, tai didžiulė palaikymo komanda su manim. O kaip yra didelė palaikymo komanda, tai man atrodo ir vakaras bus gražus. Tai vat, nieko nelaukdama, tada pradėsiu nuo savo knygos, tai yra... Jinai jau yra iš tikrųjų trečia gyvenimo karuselė, o šiaip dar vieną vat, kiškių kalėdos vaikam esu parašęs, kartu su dailininkė Giedrė Seniūnenė, jinai man ten iliustravo tą knygelę. Tai va, tai galima sakyti ketvirta knygelė, bet pristatymas tai tik antras. Jeigu dar gyvensim, devulis duos, gal bus ir daugiau tų pristatymų. Tai va, taip, kad būtų smagiau, aš gal iš karto pradedu tada. Pradedu nuo to, kad kodėl ta gyvenimo karuselė, kodėl aš taip tą knygą pavadinau. Ar pastebėjote, kaip viskas sukasi ratu? Tik ką buvo saulėtas pavasaris, žiedais kvepinti vasarą, auksu žėrintis ruduo ir nuotakos skraiste apsigobusi žiema. Ir vėl pavasaris. Ir vėl vasara, ir vėl tas pats ruduo, ir vėl balta žiema. Po jos vėl pavasaris. Čia ką tik lygėjo juokas, iš džiaugsmos pradėjo širdis, meilės kupino akis viltingai žvelgė į kitas akis, bet mirus debesis užklojo dangų, ašarų upeliai plovis krostus, iš nevilties girdėjosi į mana. Ir vėl dangus nušvyto, saulės bučiniai numilavo skruostus, kuris neseniai tekėjo ašaros, meilės kupina širdis netilpo krūtinėje. Kūdikio verksmas pasveikino pasaulį,
Laiminga mama jį glaudė prie krūtinės, tėtis sunkiai nulaikė džiaugsmo ašaras. O tokiau minė žmonių išlydėjo brangų žmogų į amžinybę, dovanodami po paskutinį gėlės žiedą. Jis atsisveikino su gyvenimu, nes kažkur vėl užgimė kūdikis, užimsiantis jo vietą žemėje. Ir taip vėl iš naujo. Gyvenimo karuselė sukasi, vieni iš jos išlipa, kiti dar tik įlipa ir niekas jos nesustabdys. Ten, kur viena baigėsi, prasideda kita ir vėl iš naujo. Gal aš atsisėsiu jums leidus? Sudėjau posmą, vieną, du, pritrūko žodžių, nerandu. Išeisiu į laukus jų paieškoti, jie žieduose gėlių gali tūnoti. Ar samanų paklotei bus, liaunų berželių šlamesi? Pavyks surasti juos, tikiu, be posmų likti negaliu. Gerai paplušus, paieškojus, apėjus visas pievas, gojus, medžius prakalbinusi žodžiu, pabraidžius po upelis raunų, paglošius į žvilgsnių paukštelį, kur skirmina jau riebų lesą, skubu namo, kiek kojos neša. Radau žodžių tiek, kad net paneš sunku. Tad imkite, prašau, aš jūs. Jums juos dalinu. Aš pradėsiu gal jums to žodžio dalinti nuo pavasario. Taip kaip ta karuselė. Pavasaris, vasara, ruduo, žiema. Šiandieną noriu lėkti pavasario žiedais, mėgauti su sprogusiais žaliaisiais pumpurais. Šiandieną noriu skristi virš pievų ir miškų. Viršunėmis aš medžių praeiti ketinu, su gervėmis pakilti, lyg dangaus viliuos, pasiekti pačią saulę, sušilt jos spinduliuos. Pavasarinį vėją pagauti laukose ir atsinešti žemę jo šelsmą plaukose. Kartais kūna užlėja ramybė, tartum skraistį užkloja lengvai. Nesinori net rankos pakelti, net judėti nesinori visai. Rodo šitaip tyloje gulėtų, kad tik nieks netrukdytų tavęs. Akimis užmerktom pailsėtum, nedalintumė niekam savęs. Net mintis laikinai pristabdytum, taip ramu negalvoti visai. Ir keistai savo kūną pajaustum, tartum būtum pakilus lengvai. Ten ir žemės, į pačią padangę, kur tik paukščių nutiesti takai, kur kas rytą vis pateka saulė, ten, kur klykauja gervių pulkai. Ir pajaustum, kai vėjas subuoja, kūna liauna lik nendrė smagiai ir kaip neša lengvai per padangę debesų išraižytais takais. Kartais kūna užlieja ramybė, tartum skraisti užkloja lengvai. Toj ramybėj norėtum paskesti, nors akimirką mažą, trumpai. Na ką, tik išgirdome keletą eilėraščių iš Birutės knygos, netrukus jinai pratęs savo eilės, bet prieš tai pasiklausykime Birutės anūkės Brigitos ir jos draugo Simono kūrinį Sherman Nikifor, du amerikietiški šokiai.
Piliaružių alėja. Raudonos, violetinės, geltonos, baltos gėlės. Man prieš akis išnyra piliaružių alėja. Rožinės, burgundiškos, jos blizga lyg aksomas. Kiek akis te užmato, čia spinduliuoja grožis. Kokios aukštos, stoiškos, tada jos pasitinka, lyg nendrės vis linguoja, juk vėjo čia nestinga. Nebaisios smarkios liūtis, jų niekas nepalaužia, jos šipsosi tau meiliai, žiedai priliksta saulei. Ir gydo širdį, kūną, akims paguoda teikia, pavargusioms mūsų sieloms labiausiai šito reikia. Ir nieks nedrįsta skinti, tik grožis atėja, man prieš akis siubuoja piliarožių alėja. Guboja, guboja pajūrių gėlė, smėlį žiedus įskleidus, siuboja vėjo supama, žiedinai smulkus klaidos. Guboja kopų pošmena, boluoja krūmai dailus, jų nepaliesti negali, jau akis pačios dairos. Priskinsiu glėbišių gėlių, sumerksiu jas vazose, priminsiu saulėtas dienas, kurių kas kart ilgiuosi. Prabėgo vasara. Prabėgo vasara, iššuoliais prašaliavo, palikdama prisiminimus tik gražius. Ir saulėtas dienas, ir šilstantį pajūrį, pilnas gėlynų pievas, nuostabius žiedus. Aš vasaros taip laukiau, taip ilgėjaus, atėjo ji, pabuvo taip trumpai. Ateis ruduo su lietumi ir vėjais, ir vėl taršysis vėjai aplaukai. Sugrįž dar vasara, pas mus nekarta, į langą pasibels vėl spinduliais. Tik ne kiekvieną kartą tos pačios rankos atvers į saulę langus taip plačiai. Ir ne kiekvieną kartą tos pačios akis grožės žydinčiais laukų žiedais. Ir ne kiekvieną kartą tos pačios širdis gyvens, mylės ir džiaugsis jos gerais. Tęsime muzikinį pasirodymą ir dabar girdėsite Birutės ir Roberto sūnų Martyną bei jo žmoną Skaistę, kurie atliks Rolfo Lovlando kūrinį. Jeigu pasakysiu lietuviškai, tai jums nieko nesakys, tu įkvėpi mane pakilt. Bet jei pasakysiu angliškai, you raise me up, tai visi žinos, apie ką mes šnekame. Taigi pasitikime Martynas ir Skaistė. Ir vesk mane per lygumą.
esanti, pulsuoja jau širdis. Kai jūs matau, ir aš esu laimingas, nes šis pasaulis sieja mus kartu. Ir vesk mane per lygumas ir kalnus, kur naktį mėlo miega debesį. Ir žvaigždės perlais puošia tavo plaukus, sakau tau ačiū, kad šalia esi. Ir vesk mane per lygumas ir kalnus, kur naktį mėlo miega debesį. Ir žvaigždės perlais puošia tavo plaukus, sakau tau ačiū, kad šalia esi. Ir ves mane per lygumas ir kalnus, kur naktį mėlo miega debesį. Ir žvaigždės perlais puošia tavo plaukus, sakau tau ačiū, kad šalia esi. Ačiū tau, kad tu esi šalia. Dabar norėjau truputį trumpai, ko šita knygelė skiriasi nuo prieš tai buvusių dviejų poezijos knygelių, tai visų pirma, jinai storesnė. O dėl ko jinai tokia atsitiko? Nu, tapo storesnė, tai ne dėl to, kad čia yra daugiau žymiai eilėraščių, bet aš čia įdėjau keletą vaikystės, nu, atsiminimų iš vaikystės. Tai yra tokie mano apsakymai, aš pavadinau ciklo, vaikystės prisiminimai. Ir dabar, jeigu neatsibos, tai paklausykit vieno iš šių apsakymų. Nežinau, bet šitas man įvykis yra taip įstrigęs, kad aš jį atsimenu vos ne viską nuo A iki Z iki dabar, nes tai buvo mano pirmas toks labai, labai didelis gal vaikystės nuotykis, kuris mane tikrai labai smarkiai išgazdino ir jisai ilgai, ilgai man taip įstrigęs stovėjo. Dabar, aišku, aš jį dėl to atsimenu, tai kad tiesiog, nu, tikrai toks neįlynis įvykis buvo. Tai vat, susikaupkit, aš čia jisai ilgokas, bet bandysiu greit perskaityti. Ta ryta mane prikėlė labai anksti. Negailestinga mamos ranka vis krūtino ir ragino, kad kelčiausi, nes eisime į paštą. Teta iš Australijos atsiuntė siuntinį. Nelabai rūpėjo man tas siuntinys. Labiausiai už viską norėjosi dar miegoti. Tačiau mama buvo atkakli ir aš buvau priversta atsisėsti. Mažom rankutėm bandžiau trinti akis, kurios niekaip nepaėgė visiškai atsimerkti. Tačiau mamos įkyrus raginimas, ko greičiau lipti iš lovos, darė savo. Nieko neliko, kaip tik jai paklusti. Mama paskubom ėmė mane rengti. Ant stalo garavo ką tik išvirtas kiaušinis. Tai mane smarkiai nuliūdino. Labiausiai už viską nemėgau virtų kiaušinių. Ir kam to reikėjo, jei mama skubai paštą? Juk kiaušinio valgymas užimdavo patį ilgiausią laiką. Labai aš jo nemėgau, ypač tos geltonos, skystos masės jo viduryje. Tačiau mama tikino, kad tai būtina mažiems vaikams, kad jie sveiki ir stiprus augtų.
Pirmą šaukštelį tos gličios masės aš suvalgydavau už sesutę. Prieš tai vis pažiūrėdavau į ją, gulinčią vežimėlėje, ir atsimindavau, kad jei neprarysiu to kasnio, tai gali imti ir reikas nutikti. Taip mama sakydavo. Ne, to neturi būti, nes sesutę aš be galo mylėjau. Antrą šaukštelį tos geltonos masės aš turėjau suvalgyti už mamą, kad sveika ji būtų ir nieko jai nenutiktų. Trečias būdavo už tėtį. Aš jį labai mylėjau, nors mama sakydavo, kad jis latras ir sugadino jai visą gyvenimą. Dar vienas šaukštelis to sveikatos eliksyro būdavo už močiutę. Ne, močiutė dar ilgai turėjo gyventi, nes ji mane labai mylėjo. Atrodė, kad ji nieko taip ir nemyli šiame gyvenime, išskyrus mane. Mama jai nepatiko, kodėl aš taip ir nesupratau. Jos dažnai pykdavosi, tėtis jos sūnus buvo kvailas, nes vedė ne tą, kurią turėjo vesti, jis juk mokytojas, o ji kaimo mergiotė, be jokių mokslų. Ir kaip jam negėda turėti tokią žmoną? Tai girdėdavau gan dažnai. O kad tėtis dažnai grįždavo į kaušės, tai jį nutilėdavo. Atrodė lyg tas ją tenkino. Mano maža galvelė nebuvo pajėgi to suprasti. Tik žymiai vėliau, jau paaugus, supratau. Močiutei buvo smagu, kaip kenčia mama. Tačiau vėliau, gulėdama mirties patale, į mamos atsiprašė už viską. Mama jai atleido. Gera buvo mano mama. Tik kam jį verčia valgyti mane tą kiaušinį? Šiaip netaip susidorojus su pusryčiais, mama paskubo mane aprengė ir mes patraukėme link pašto. Šitas kelias man pažįstamas. Jau ne kartą su mama jau keliavome. Kaip ir šiandien, atsiimti siuntinio. Kaip man tada atrodė, tai buvo gan dažnai. Teta iš Australijos siūsdavo didelės dėžės, prikimštas įvairios medžiagos sritinių, skarelių, kurias nešiodavo vos ne visų vaikų močiutės. Apatinukus, kurių įsirinkti susirinkdavo krūva kaiminių. Taip mama prisidurdavo prie gyvenimo, kaip įmėgdavo sakyti. Mane domindavo tik medžiagų ritiniai, nežinodavau, kad iš pačių gražiausio, kokio nors su gėlytėmis, mama atkirs gabalą medžiagos ir man iš jos pasiūs naują suknelę, su kuria galėsiu pasirodyti savo kiemo draugims. Bet labiausia, laukdavau stebuklo. Štai atidarys mama dėžę, o joje lėlė, tokia, kokia turi eglutė, mano draugė iš kiemo. Tačiau atidarus dėžę eilinį kartą, nusivildavau. Pašte žmonių nebuvo. Dvi tetos sėdėjo ir žiobavo. Mums įėjus jos sujudėjo ir nusišypsojo. Mama pasisveikino ir ištiesė joms kažkokį popierėlį. Tai būdavo kiekvienas sykį. Mama joms duodavo stebuklingą popierėlį, o už jį mums atnešdavo didelę dėžę. Kažkas sutikrindavo, kažkur mama kažką rašydavo, labai lėtai gražindama kiekvieną raidę. Juk ji buvo beraštė, kaip sakydavo močiutė. Tačiau mamos išraitytos raidės man patikdavo ir aš galvodavau, kad močiutė neteisi. Ta vakarą viskas kartojosi. Pagaliau mes su didžiulė dėže pajudėjom link namų. Mama ją nešė sunkiai, vis sustodama ir pelsėdama. Tai stolelis, kur dažnai mes sėdėdavom su močiute, kai eidavom pasivaikščioti. Mama krestelėjo ant jo, o aš ėmiau šokinėti langeliais, kuriais buvo išmargintas visas šaligatvis. Tai vadinosi klasė. Toks žaidimas buvo. Jis žaisdavo vyresnės mergaitės. Mums mažiems neleisdavo. Sakydavo, per mažus ir nemokėsim. Mes tik žiūrėdom ir varvinom seilę. O dabar aš iki valės galėjau šokinėti nuo vieno langelio ant kito. Būtinai pasigirsiu draugėm. Tačiau mama pailsėjo ir mes ėjome toliau link namų. Kai grįžome, močiutė jau skuto bulvės. Reiškėsi, šiandien jie atsikėlė ant tos kojos. Nes mama sakydavo, kad močiutė dažnai atsikėlė ne ant tos kojos. Ir būna surūgus, nieko neveikia, tik pastoviai dėjuoja ir burba. Aš žiūrėdavau į močiutės kojas ir vis galvodavau, kuri iš jų čia ta blogoji, o kuri geroji. Tačiau taip ir nepavyko sužinoti.
Reikėjo paklausti močiutės, ji tai tikrai žinojo, bet aš nedrįsau. Mama jau bandė atidaryti dėžę. Ji buvo apklijuota kažkokiamis lipnėmis juostomis. Čia prireikė didelių žirklių, tų pačių, kuriomis mama kirpdavo medžiagą. Močiutė nusiplovė rankas ir taip pat priejo pažiūrėti, kas šį kartą toje dėžėje. Ant pačio viršaus, kaip ir visada, buvo pridėta daug įvairias spalvių skarelių. Močiutė iškart pradėjo rinkti savo. Ir kam jai tiek jų? Juk kiekvieną kartą jį vis pasilikdavo po kelias ir turėjo jų jau gerą tuziną. Tegu bus prisiminimo nuo dukros, taip jis sakydavo. Jos dukra, mano teta, jau seniai toli, kažkur Australijoje gyvena. Bandžiau įsivaizduoti, kaip atrodo ta šalis. Mačiau kelias tetos atsiustas nuotraukas. Ten buvo gyvūnas, kuris, kaip sakė mama, buvo labai keistu vardu – kengūra. Dabar jau žinojau ir visiems kiemo vaikams aiškindavau, kad mano suknelė pasiūta iš medžiagos, kuri atsiusta iš šalies, kurioje gyvena kengūra. Paskui dėžėje buvo daug daiktų panašių į suknelės. Mama jas vadino kombinukais. Kombinuką? Visos tetos kažkodėl rengdavosi po suknelėm. Man tai buvo labai keista, juk nieks nematydavo, kokie gražus, neriniuoti, įvairius spalvų. Keistos tos tetos, kas gražiausia jos paslėpdavo. Kaip visada, buvo du rytiniai medžiagos. Vienas tamsus, kitas baltas su žydromis gėlytėmis. Šalia buvo įdėtas raštelis. Ta tamsi medžiaga tai dovana mano tėčiui, kad kostiumą pasisiūtų. O balta su gėlytėm, tai man ir mamai suknelėm. Būsim kaip dvinukės su mama. Na, tos, kur būna labai panašios ir vienodai apsirengusios. Bet aš nebuvau panaši į mamą. Visi tik ir sakydavo, kad aš iš akies trauktas tėvas. Todėl mes nebūsim tikros dvinukės, o tik per pusę. Aš jau įsivaizdavau, kaip mes abi su močiute eisime mūsų gatvele. Jie apsigobus galvą naują skarelę, o aš apsivilkus naują suknelį. Močiutė ves mane į koldūninę. Ji visada taip daro, kai gauna pensiją. Tai būna šventė. Mes abi sėdim prie staliuko, o mums patarnauja tokia teta. Ji atneša garuojančius koldūnus ir dvi stiklinės braškinio kisėliaus. Ir štai mama iš dėžės ištraukia ryškiai raudonos spalvos paltuką. Ir tokia pat skrybėlaitė. Teta įdėjo į man. Apstulbau, paltukas buvo toks gražus, kad negalėjau atitraukti nuo jo akių. O skrybėlaitės grožis, garbanotais brėliais, su raudonu kaspinu. Jau įsivaizdavau, kad taip apsirengus, lyg kokia princesė eisiu gatvele, o buris vaikus seks iš paskos ir visi pavydės. Visos kiemo mergaitės svajos apie tokį paltuką ir apie tokią skrybėlaitę. Nieko verta liks reglės lėlė prieš tokį grožį. Tos dienos laukiu kai niekad. Tačiau mama į kiemą manęs neleisdavo su naujų paltuku. Sakydavo, kad jį reikia pačėdyti, tai bus išeigai. Tačiau ilgai laukti nereikėjo. Atėjo sekmadienis ir mes su visa šeima susiruošėm eiti į bažnyčią. Ir štai, mama mane aprengė naujoju paltuku, uždėjo skrybėlaitę. Liepė eiti laukti į kiemą, kol jie patys įsiruoš. Tik prigrasino, kad žiūrėčiau ir kur paltuko neišsitepčiau. Kieme lakstė vaikai. Įdomu, kaip jie reaguos mane išvydė. Vieni spardė kamulį, kiti žaidė slėpinių. Mergaitė šokinėjo per virvutę, tikėjausi mane pamatė, jie liausi žaidę ir nustebė žiūrėsi mano gražų į paltuką ir dar gražesnę skrybėlaitę. Tačiau jie iš vis nekreipė jokio dėmesio į mano pasirodymą. Jie ir toliau lakstė kas savo. Tai man nepatiko. Aš išdžiai vaikščiau palei namo tvorą, į priekį, atgal, vis tikėdamės atkreipti jų dėmesį į save. Tik Linas, kaimynų vaikas, prabėgdamas paklausė, ar nenorėčiau žaisti slėpinių. Nesusipratėlis koks. Taip įsipuošus, kaip aš galiu, dar įsitepsiu. Atšoviau, kad ne. Ir toliau išdidžiai vaikščiau šaligatviu palei kiemo tvorą. Tik staiga
kažkas man užšoko ant pečių. Pajutau, kaip skaudžiai kirto į galvą. Ėmiau šaukti, kiek turėjau jėgų. Pirma išlėkė mama, paskui tėtis, paskui ir močiutė. Man sprando, tupėjo mūsų riebus gaidys ir snapu kapojo man galvą. Mama rankos mostu jam kirto ir šis akimirksniu nušoko. Aš apsikabinau stipriai mamą ir garsiai kūkčiojau. Mane ramino visi, subėgo kiemo vaikai, išlėkė viską metusios kaimynės. Tai buvo sekmadieninis įvykis. Mama nuėmus krebelaitė glostė man galvą ir apžiūrinėjo, ar kur neprakirsta. Žaizdų nebuvo, tačiau tai nemažino mano skausmo ir patirto siaubo. Gerai, kad skrybelaitė buvo iš gana storos medžiagos ir dar su pamušalu. Girdėjau, kaip visi kaltino raudoną skrybelaitę, kurios papušimai, garbanoti kraštai ir raudonas plevesuojantis kaspinas nejokais ir šerzino mūsų gaidį. Į bažnyčią taip ir nenuėjau. Mama paltuką pakabino į spintą. Kažką dar ilgai su močiute aptarinėjo. Ta diena jos nesipyko. O tėtis kažkur išėjo. Tačiau greit sugrįžo, nešinas pakelių saldainių. Tai buvo mano mėgstamiausi mėtiniai balti žirneliai. Į vakarą šiek tiek apsiraminau ir mama išleido pas vaikus į kiemą, uždėjus seną, dryžuotą, žalią paltuką. To įvykio dar ilgai negalėjau pamiršti. Slapta atsidarydavo spintą pažiūrėti, ar dar kabo raudonas paltukas. Su nerimu laukdavau kiekvieno sekmadienio, ar tik mama nesugalvos juo mane apvilkti. Raudona skrybelaitė man jau nebuvo graži, priešingai buvo panaši į gaidžio skiauterę. Visada apimdavo baimė, kai tik mama praverdavo spintos duris. Ir ko tik neprigalvodavau, kad tik atsikratyti to paltuko. O jeigu paimčiau mamos didžiasias žirklės ir netyčia iškirpčiau jame skylę, tada tikrai jau niekas mane nevilktų. O gal jį paslėpus kur nors, kad ir po lovą. Taip kankinausi, kol vieną dieną pas mus į namus atėjo kažkokia teta ir atsivedė mano amžiaus mergaitę. Pasirodo, ta teta buvo iš mano mamos darbo, o mergaitė tai jos dukra. Labai nesimpatiška, visa strazdanota, tikėjus, labda man iškišo liežiuvį. Galvojau atsilygint progai pasitaikius, jai tuo pačiu, kaip staiga. Mama priejus prie spintos, ištraukė mano raudoną paltuką ir skrybelaitė. Mačiau, kaip tas strazdanė išsišėpė iš laimės ir tuoj jį apsivilko. Jos mama didžiai viską apžiūrėjus, kažką ėmė dėrėti su mano mama, paskui padavė kelis popierinius pinigus. Strazdanė dar labiau įsišėpė ir vėl išeidama kištelėjo man liežiuvį. Bet tai mane jau nerzino. Aš supratau. Mama paltuką pardavė kitai mergaitei. To man užteko, kad aš vėl būčiau laiminga. Tai tarsi akmuo nusirito nuo mano mažos širdelės. Tęsime koncertą ir dabar girdėsite Birutės ir Roberto dukrą Gertrūdą, anūkę Kamilę ir, kaip jie pasakytų, žentelį Laimį. Thank you.
Ilgesio laiškas. Aš nupiešiu tau ilgesio laišką ant didelio balto popieriaus lapo. Priklijuosiu jį prie lango, kad grįžtant iš tolo tau šviestų, bylodamas, kaip iš tavęs ilgiuosi. Jame būdės nerami širdis, žibės nuo ašarų ilgesingos akis, o rankos ištiestos į priekį, tarsi lauks, kada vėl galės apkabinti tave. Išpuošiu į žydinčio malyvų šakelėm, kad gaivusio aromatas greičiau prikviestų tave, nunersiu didelį ilgesio skarą, kad sugrįžusi apgopti galėčiau aš ją. Ant stalo padėsiu gėlių žiedais išpuoštus podelius, laukiančius garuojančios kavos su grietinėle dviems. Rudens simfonija. Nuo ryto vėjo šėlo, kaukė, siubavo net visa palaukė. Nuo medžių lapus plėšė, draskė, per visą dieną šitai plakstė. Į vakarą šiek tiek nurimo, pasislėpė iš užklojimo ir atsipūtęs apžiūrėjo. Ar daug šį kartą padirbėjo? Ir šipsena veide nušvyto, ir džiaugėsi iki ryto, nes medžių šakos plikos liko, simfoniją sugrot pavyko. Rudenio tamsa. Einu aš per rudenio tamsą, mintama kojomis pažlikusius lapus. Merkiama rūteniško lietaus, visa paskendusi vėjo dejonėse. Ausis gaudo medžių šlamėsi, nematyk jokio žiburėlio kelio gale, tik aklina vakaro tamsa. Mano akis pavargo žiūrėti ją, jaučiu, kai šlampa pečiai rankos, ant kalvos gaubtuvas ir tas nebesaugo, kojos mirksta lietaus upėse, o baltas palaikis vis vėja draikos. Rankui skėtis visas pabyrės, vargšelis palūžo, audros net laikė. Einu aš per rudenio tamsą, vis tiek šitą kelią man reikia įveikti. Rudens peizažas. Koliko kelios rudeninės dienos, ėmė pavaikščioti rudens taku, duok ranką man ir pažiūrėk aplinkui, juk taip visur nepaprastai gražu, tik nekalbėk, prašau, tyloji pabūkim, pažvelk, kaip lapai sukasi ore, visai dar nenuplikę medžių šakos, rudens mums auksą žerė palengva, galvas pakelkime aukštinį dangų, kur būriais paukščiai po padangės sklando, kur debesis per dangų rytinėjas, kas pirmą žemę praus, jie galinėjas. Ir pagaliau, kai pirmas lašas kris, užmerkime, stovėdami akis. Lai merkia mūsų skruostus ir pečius žvarbus auksinio rudenio lietus. Kai debesis nuslinks, šipsosi saulė, staiga pasklys šviesa visoj padangiai. Abu už rankų susikibę čia, mes liksim rudeninę peizažę. Lapo gyvenimas. Lapkritis, lapkritis, šnaro laukai. Ir medžiai pašiurpo nuo vėjo, žemę nuklojo galsvais patalais, ir žmonės jais eiti skubėjo. Lapai stipriausi, dar įsikybę, laikosi tvirtai ant medžio šakų. Nepasiduokim, dar pakabėkim, tikim sulaukti tikrų šalnų. Dar pakalbėsim, kaip gera buvo žaliuot kartu, kai mūsų saulutė glostė, milavo, kaip nešikštėjo šiltų naktų, kai mes blizgėjom, kai mes šnarėjom, kai mes spindėjom visų grožių.
kaip mus nuo dulkių lietus vis prausė, visus laimingus, visus būrius. Dabar ant žemės mus kojo mindo ir paspiria keliu eidami. Neliko nieko, tik tai laikytis ant medžio, broli, jei dar gali. Sukasi lapai ir krenta į žemę, rudi, geltoni, pilni laukai. Viskas gyvenime ima ir baigęs. Lapų gyvenimas trunka trumpai. Na ir dabar į sceną kviečiame dukrą Karoliną ir anūkę Kamilę, kurios atliks Franco Schuberto serenadą. Thank you.
Tavo angelas. Aš noriu būti tavo angelu. Vakar, šiandien, rytoj ir visada. Aš noriu būti tavo angelu. Nuo pat ryto ir kai baigsis diena. Aš noriu būti tavo angelu. Ankstyvą pavasarį, vasarą. Aš noriu būti tavo angelu. Šaltą žiemą ir rudenį basą. Aš noriu būti tavo angelu. Ir saugoti nuo žvarbiojų vėjų. Aš noriu būti tavo angelu, nes anuomet tau pasižadėjau. Jei suklupsi, ranką paduosiu, rankšluosčių kelius tau nušluostysiu, petį priglausiu, galvai padėti, pavargusias rankas išglostysiu. Būsiu švelni kaip angelas sargas, šilumą savo leisiu pajusti. Sergėsiu tavo miegą per naktį, leisiu, kai tik norėsi nubusti. Visus akmenelius nuo tako, pabandysiu išrinkti rankom, o debesis pilkus nuvysiu, paliksiu tau saulėtą dangų. Aš noriu būti tavo angelu, vakar, šiandien, rytoj ir visada. Aš noriu būti tavo angelu ir visada. Turėti tave šalia. Pėdos. Kai vaikščiau tais laikais, kurėjom dviese, juose tavas spaustas pėdas aš jaučiu. Nei vėjai neužpūstė, nei žolė užėlė, jos vis dar gyvos, tartum tik, ką būtum šį čia ėstų. Pasilenkiu ir švelniai glostau žemę, krentu ir veidu ją liečiu. Ir tavo pėdų šiluma ant savo veido, akimirką štrumpą pajuntu. Ir vaikščiosiu šiais takais, kol gyva būsiu. Aš savo kojomis neleisiu jiems užželt ir rankomis, ir lūpomis, aš tavo pėdas liesiu, bandydama tave gyvenimui prikelt. Na ir priėjom prie žiemos, tai dabar, va, kai tik šiandien pirma žiemos diena, snaigių dar nėra, bet paskaitysiu tokį eilėraštį apie snaigės. Pirmoji snaigė atvėsino skruostą, antroji ant blakstienos man ištirpo, trečiajai delną aš bandžiau ištiesti, ketvirtą lūpomis bandžiau paliesti, bet skaičiai man maišytis jau pradėjo. O snaigės viena po kitos vis skrėjo. Iš žiaugsmo sustingusi stovėjau ir snaigių šokį nuostabų stebėjau. Norėjau šitaip dar ilgai stovėti ir nekalbėti, tyloje grožėtis, tik tai staiga juntu, kokia lengva tampu. Po truputį kilu, su snaigėm jau skrendu. Išėjau pasivaikščiot į baltą naktį. Kokia tyla, jokio garso, visur balta, balta, kiek akis mato. Atrodo, aš viena savo žingsniai sujaukiau tylą. Pažvelgiu į dangų, o ten visas būri žvaigždžių, net akise mirgėt pradėjo, ir mėnulis taip ryškiai šviečia. Atrodo, lyg jo apšviestais takais pasivaikščiot kviečia. Taip ir eitum, kur akis veda, baltais laukais, baltais keliais, baltais viečkeliais, ir nepaklystum. Nes tavo pėdos taip aiškiai mintos snege, kad galėtumėt grįžti jomis atgalios. Trumpam stabteliu, stovi sustingus, nuo spindinčio baltumo, nuo žvaigždėto dangaus ir nuo spengiančios tylos. Tik staiga užgirstu pažįstamus žingsnius, nes miega ištari ir švelniai paėmė už rankos. Dvi poros pėdų sminga į purų sniegą. Dviejų širdžių plakimas skrodžia baltą nakties tylą.
Šalčių išraižyti langai ir krosnių malkos spragsinčios iš lėto. Vaikystė mano, kaip ilgiuos mokyklom tako tarpusnių ledėto. Nuo žingsnių tyliai sniegas girgžda, kaulai ir smegenys raganų blizga. Ant galvos kepurė ausinė, šilti kainiai, ant kojų veltiniai. Šiek tiek eini, šiek tiek pačiuoži, kur be pažvelgsi nieko nematyti, tik tai nuo šalčio tvoros pokščiai ir medžiai baltų šerkšno priedyti. Ir nei trupučio nebešalta, nes čiuoždama netgi sušylu. Vaikystė mano, kaip norėčiau praeiti dėl to takų ledinių. Na, o dabar noriu pristatyti vyriausiai sūnų Robertą ir jo sūnų anuką Birutės ir Roberto Lauryną, kurie atliks Morgano Lewiso kūrinį How High the Moon. Aš toks, koks stoviu, basas ir pavargęs, mėlės nuėjęs, grįžti vos pajėgęs, aplankęs tūkstančius kraštų, ramybės sielai čia randu. Šiandien pasiliūti tau nieko negaliu. Turiu rankas dvi, kojas ir tvirtus pečius, ir siela atvira lik pat gelmių. Mainais į meilę, širdį dar turiu. Kaip ženklą, į mane išties krankas, aš laukiu jų labai ir širdį man atverk, prašau, kad ten patekčiau be kliučių, kad per gyvenimą žingsniuodami kartu vienatvės jausmo nepažintume abu. Juk kaip baisu palikti vienišam, gyvent name, kuriam nėra langų, kai nematyti šviesos ir negirdėti žodžių ir neturėti niekad, kas tave paguodžia. Tau spręst, ar toks aš tau tinku. Aš čia, šalia tavęs esu. Nu ir priėjom prie eilėraščio, kuris vadinasi lygiai taip pat, kaip mano šita paskutinė knygelė, tai gyvenimo karuselė. Naujieji metai vėl atėjo, vėl viskas eina iš pradžių. Nespėjus sausiu prasidėti, pavasaris neuž kalnų. Ir skleisis pumpurai iš naujo, ir vėl laukai žiedais pražys. O vasaros nušvis vėl saulė, ir vėl atversime į duris. Ir neprailgs, kai derlių imsim, kai medžiai mes ir vėl lapus.
o mes stovėsime sustingę, žiūrėsim į naujus metus. Bandau pritarti tam, kas sakė, kad viskas sukasi ratu. Gyvenimas kaip karuselė. Toj karuselėj aš ir tu. Ir taip pralėks dar vieni metai, praskries jie žaibiškų greičių. O karuselė suksis, suksis ir vėl atneš naujus metus. Na, dabar išgirsite kūrinį, kuris pagal pavadinimą, nežinau, ar idealiau tiktų Roberto ir Birutės šeimai. Tai Franko Sinatros kūrinys iš televizijos serialo Vedęs ir turi vaikų. Ir jie atliks dukra Klementina. Pabaigai, tikriausiai, kai visada reikia padėkoti, tai aš susigraudinau nekaip gėdės. Labiausiai, tikriausiai, dėkinga likimui, o dar labiau tai Dievui, kuris mano tą likimą tikriausiai vedė nuo mažens, už rankos, pamažu ir atvedė į šią dieną. Leido sutikti daug nuostabių žmonių, o svarbiausia, leido sutikti man gyvenimo meilę, man antrą pusę, kuri yra didžiausias palaikytojas, didžiausias skatintojas, aišku, didžiausias kritikas, bet jis yra kartu ir mano visų eilių redaktorius. Žinot, aš jaučiuosi dar tokia pusiau poetė, tokia netikra, ir kad man kažkokį samdytis redaktorių ir rodyt kažkam svetimam eilės, man gėda, žinokit. Tai aš savo vyrui. Tai va taip, vyras tapo mano asmeninis redaktorius.
ir pigu, ir patogu, ir, ir viskas labai gerai. Na. Bet jisai yra kartu ir, sakau, mano pagrindinis skatintojas, ir, ir man ir tas spyrė į priekį. Ir kad, kad kažkam eilės tas parodyčiau, kad tik tos eilės ne, ne tik stalčiai gulėtų. Tai va, ir kad kūrčiau. Taip pat mano visa gausi šeima, mano visi vaikai, mano visos trys dukros. Jau su visom susipažinot, mano trys sūnus, mano žentai, mano marčios, mano anūkai. Kartais kažką parašau, aišku, mano tų eilių, ta plėtra daugiausiai yra socialiniuose tinkluose, o pagrinde tai Facebook'e. Tai jeigu močiutė jau įdeda kokį eilėraštį, nu tai ar patinka, ar nepatinka, vis tiek ten širdelį uždeda tai močiutė. O jau močiutė paglosto širdį. Tai va, tai, tai vienu žodžiu, palaikytojų turiu daug, turiu šiaip labai daug va, žmonių, kuriam tikrai, matau, patinka šitos eilės, kad va, ir šiandien atėjo, ir susirinko, ir, ir tikrai mane, nu, tiesiog taip pamalonina to dėmesio, reiškia, ne tik mano artimųjų aplinkoje tos eilės žinomos, bet ir truputį plačiau. Tai va, o kadangi, kaip sakiau, kad tikriausiai vienintelis tas yra gyvenimo vedlys, vienintelis viso to gyvenimo nuramstis, tai yra mano, yra tikriausiai Dievas ir netikriausia taip yra. Ir galvoju vis tiek, aš gal ir tokį, kiek galėdamas stengiuosi, bet ir aš kaip padėka jam esu parašęs vieną eilėraštį, tai dabar aš perskaitysiu. Tai bus vienas iš paskutiniųjų mano šiandien eilėrašių skaitytų. O Dieve, kiek davė man per gyvenimą. Kaip man atsidėkoti tau už tai? Kantriai nuo mažumės vedėjai už rankos, man visiškai nežinomais ta keliais. O Dieve, koks buvai dosnus ir geras. Tu leidai man pažint žvaigždes ir saulė, kas tikra nuo širdų gražu pajusti. Atskirti skaudų melą ir apgaulę. O Dieve, tu davai man melsvą dangų, medžius, upes, tikėjimą man brangų, audras ir vėjus man padėjai nugalėti. Kaip aš galiu tave šiandieną nemylėti? Man parinkai net būsimus draugus ir priešus, su kuriais aš galinėčiaus. Norėjai tu, kad būčiau stiprus ir apsigint, nuo blogio pats galėčiau. Išmokiai mane artimą mylėti, teisingų, dorų, pareigingų būti, draugams ir mylimiems žmonėms padėti, gyvenimo keli kaip nepražūti. Už negandas, nelaimės atsiustas, už viską viešpatė aš tau dėkingas. Užprūdino kaip žmogų jos mane, stiprus tapau, dėl to esu laimingas. Už šilumą, meilę, manoje širdį, džiugias akimirkas, kurias patyriau. Už tai, kad šiam pasaulį gyvenu. Už tai, kad šiandien viešpatė, aš gyvas. Dieve, kiek davėjai man per gyvenimą ir kaip galėjai man atleisti visas klaidas. Po kryžium suklumpu prie tavo kojų, o viešpatė. Aš šitą vėtysiu rankas. O dar vieną įvėruštį, taip toks bus ir prizas, duosiu paskaityti mano redaktoriui, nes jisai paėmė ir mano knygelę įdėjo eilėraštį skirtą man. Tai va, tai tegus taip pats ir paskaito. Meilė tai aistra, kuri žino ribų. Tik tu vienintelį užpildėjai mano širdį. Abu esame kometos spindinčios danguje, saulė ir mėnulis.
nušviečia mums kelią. Aš jaučiuosi vienišas, kai tavęs nėra šalia. Tik žvaigždės primena, kad tu mane myli. Aš žinau, kad sugrįši ir apkabinsi mane. Lauksiu kantriai, nes tu mano gyvenimas. Širdis tavęs šaukės kiekvieną vakarą. Bangos sukyla, jūra garsiai šnaržda. Ateik ir tobula bus mūsų meilė. Nuo šiol ir amžinai mes būsime kartu. Na, o paskutinis šio vakaro kūrinys, tai Martynas ir Skaistė, ir jie atliks kūrinį, kuris, manau, puikiai tinka šią lietuviškai žiemai. Nors kartais ir tos saulės būna mažai, bet būkime vieni kitiems saulės. O sole mio. Нарисе рина то по на тем.